Labas vakaras. Jūsų dėmesį antradienio žinios iš Marijampolės. Netrukus laidoje. Jubiliejiniame galiūnų turnyre Marijampolėje triumfavo Latvijos sportininkas. Liudvinave nuaidėjo tradicinė miestelių šventė. Akcijoje Būk pirmūnas paukota mokyklinių prekių daugiau nei už 2000 eurų. Paskelbti konkurso gražiausia Sūduvos sodyba nugalėtojai. Šeštadienį Marijampolėje vyko jau 25-as galiūnų turnyras Galiūnų rekordų diena. Kelinti metai iš eilės nugalėtojo taurę laimėjo nelietuvis ir šiemet jį iškeliavo į Latviją. Turnyre buvo pasiekti du rekordai. Marijampolėje jau ketvirtį amžiaus vyksta įspūdingos galiūnų varžybos. Šiemet jau 25 kartą stiprūs Europos ir Lietuvos vyrai susirungė tarptautiniame turnyre Galiūnų rekordų diena. Pasivaržyti jubiliejiniame turnyre atvyko 10 stiprių vyrų iš 8 šalių. Lietuvą atstovavo legendinio Marijampolės galiūno Sauliaus Brusoko sūnus Martynas. Į Sūduvos stadioną susirinkusius atletus ir šios sporto šakos aistruolius sveikino valdžios atstovai Marijampolės aeroklubo parašiutininkai. Stiprių vyrų laukė 6 rungtys. Pirmoji – rasto kėlimas, kurioje kiekvienas galiūnas stengėsi iškelti kuo sunkiausią rastą. Sunkiausia 180 kg rastą iškėlė lenkas Gžegoš Šimanski ir ukrainietis Aleksej Novikov. Antra rungtis – karučio stūmimas. Čia nepralenkiamas buvo latvis Artis Plivda. Jis nustūmė 1250 kg ir jo buvo užsisakęs rekordinį tonos 350 kg svorį. Tačiau jo iš vietos nepajudino ir 2002 metais Alvydo Kirkliausko pasiekto rekordo jam pagerinti nepavyko. Trečioje rungtyje galiūnams teko versti 4 vamzdžius, jų svoris nuo 180 iki 260 kg. Šios rungties lyderiui Gžegoš Šimanskiui patyrus traumą užduotį geriausiai įvykdė Martynas Brusokas ir sumušė Vidui Blekaičiui priklausiusį rekordą. Ketvirtoje užduotyje atletams reikėjo kuo toliau nunešti 180 kg sveriantį skydą. Šios rungties nugalėtojų tapo ukrainietis Aleksej Novikov, nunešęs 105 metrus 12 centimetrų. Martynas Brusokas liko trečias. Tarp pagrindinių rungčių 4 Lietuvos galiūnai bandė pagerinti 2 seniausius Lietuvos rekordus pasiektus prieš kelis dešimtmečius. Vyrai nešė 2 svarmenis po 60 kg. Tai geriausiai sekėsi padaryti Daliui Zeminskui. Bėgime su 90 kg maišu nugalėjo Audrius Jokubaitis, tačiau rekordų atletams pasiekti nepavyko. Pertraukose tarp rungčių žiūrovams populiarias dainas dovanojo grupė Dar, naujus šokius demonstravo sporto klubo Žalgiris šokėjos. Mūsų kalbinti žmonės teigė esantys nuolatiniai šio turnyro žiūrovai, o šiemet teigė palaikantys Martyną Brusoką. Pasirodė Brusokas, tėvas traumavosi, o va sūnus parodė, kad gali ir dalyvauti su senais vilkais. Kuo įdomus galiūnų sportas? Pats kažkada trikovė ten klasiką pas Kirkliauską lankęs, tai va tuo ir... Įdomu. Įdomu. Stiprūs vyrai patinka labai. Už ką šiandien sarga? Už Martyną Brusoką. Kokios prognozės? Gerus. O kuo apskritai įdomus jums galiūnų sportas? Žinau, patinka tas sunkumų kilnojimas, kad labai stiprūs tie vyrai, kad dalyvauja mūsų marijampoliečiai. Labai gaila, kad Kirkliauskas su Brusoku nedalyvauja. Pažįstamų turim čia ir labai juos palaikome. Tai už ką sarga? Už Martyną. Kokios prognozės? Laimės be abejo, bet kuriuo atveju pasirodys gerai. Aš jau laukiu, kiekvienais metais yra pats populiariausias Suvalkijos galiūnų turnyras yra. O kuo jums įdomus galiūnų sportas? O
už tai, kad yra patys stipriausi vyrai pasaulyje. Įdomus tuo, kad čia pamatome labai stiprius vyrus. Kodėl būtent čia ta jėga įdomu? Man atrodo, kad kiekvieną vyrą jis pirmiausia turi būti stiprus, tvirtas ir narsus. Penktoje rungtyje atletų laukė apvalių akmenų nuo 110 iki 180 kg sukeilimas. Latvis Artis Plivda juos sukeilė per 20 sekundžių 63 šimtasis ir pagerino savo tėvynainio Aivaro Šmaukštelio rekordą. Martynas Brusokas vėl buvo trečias. Paskutinė šeštoji užduotis – 200 metrų bėgimas su 90 kg maišu. Šią rungtį laimėjo ukrainietis Aleksej Novikov. Martynas liko antras. Susumavus rezultatus paaiškėjo, kad 25-ojo turnyro nugalėtoju tapo latvis Artis Plivda, surinkęs 47 taškus. Vienu tašku atsiliko jo tautietis Aivaras Šmaukštelis. Trečios vietos laimėtojas ukrainietis Aleksej Novikov. Marijampolietis Martynas Brusokas liko ketvirtas. Atidavau viską, ką tik tai galėjau. Ramiai miegosiu, kaip sakant, nesapnuosiu košmarų ir tiesiog viską, ką galėjau, tikrai padariau ir labai labai džiaugiuosi savo rezultatais šiandieniniais. Kokia rungtis buvo sunkiausia? Neįskiriu sunkiausios rungties, visos tikrai buvo sunkios, bet paskutiniai rungtis bėgimas su maišu. Nu, prisipažinsiu, tikrai užmušiai mane. Skaudėjau, net nežinau, ko tik neskaudėjau. O kuri buvo smagiausia? Smagiausia, žinoma, vamžių vertimas, kur ir padariau rekordą. Treniravausi tikrai viskam, neišskyriau už tos rungties vienintelis. Tiesiog, kad liekant šitą rungtį, treniruojantis kartus teite, prie mano akių teitai plyšo tricepsų raumuo. Ir iš tikrųjų labai didelį pyktį laikiau ant šitos rungties ir sakiau, padarysiu viską, kad tik tai ją laimėčiau ir atpirkčiau tą kaltę. Labai smagu ateiti į publiką, kur visi tave pažįsta, kur visi tave žino ir tas jausmas tiesiog neapsakomas. Vyrai važiavo ir tas stengiasi ir ne viskas gavosi, ne viskas iš jų pusės. Aš džiaugiuosi, kad su savo ta maža komanda mes padarėm tą renginį tikrai tą, ką mes norėjome. Tas dangus mums maišė nuo ryto, į vakar maišė ir už vakar maišė, bet taip šiandien viskas man gražiai gavosi tiek ant dušios lengva. Ir Sauliaus sūnaus Martino pasirodymą, kuris pasiekė rekordą. Ir labai puikiai, labai nuoskauda, kad jis netapo prizininku. Bet jo pirmieji startai, jam įtauktas savivaldybės taurė, jam paskatinimas. Pačių vyrų rytai pamatysi, gali pamatyti krepšininkus, gali futbolininką. Ai, skirtinius vyrus pamatyti. Ir kaip jie viską atlieka, jau reikia varžybų, reikia kažkur tai, o kur pakliūsi? Čia reikia Marijampolėje. Renginį vainikavo įspūdingas fejerverkas ir viltis, kad Marijampolėje galiūnai susitiks ir 26 kartą. Praėjusį savaitgalį Liudvinavo šventė tradicinius Švento Liudviko atlaidus ir miestelio šventę. Joje paminėtas ir Liudvinavo bendruomenės dešimtmetis. Kviečiu pasižiūrėti reportažą iš baigiamojo šventės koncerto. Nors sekmadienį merkęs lietus ir nutraukė Liudvinavo šventę miestelio parke, tačiau prastas oras nesumažino liudvinaviečių norų draugę susirinkti ir švęsti tradicinės miestelio dienas. Į baigiamą į koncertą laisvalaikio salėje susirinkusi šventės dalyvių sveikino buvusi ilgametė šios seniūnijos vadovė, o dabar laikinoji savivaldybės merė Irena Lunskinė. Kai atvažiavau į šventę, nustebau Liudvinavę, dar tik per 17 metų nebuvau mačių žmonių. Visa krantinė galvoja, atlaikys tas tiltas ar ne. Jau reikėtų tiltą tikriausia naują statyti. Labai daug. Vadinasi, šį miestelį myli ne tik liudvinaviečiai, bet ir jų artimieji, giminės, miestas, atvažiuoja aplinkiniai, džiaugiasi ir didžiuojasi juo. Tai noriu Jums palinkėti, kad kaip Kazys Boruta sakė, Liudvinavas gražiausias pasaulyje miestas. Laikykit jį širdyje, didžiuokitės juo. Liudvinavo seniūnė Jolanta Maceikienė dėkojo visiems, kurie padėjo surengti šaunę visą savaitgalį vykusią Liudvinavo šventę. Gyvename labai smagiai, labai darniai ir labai, na taip pasakyčiau, tokioje laimėje, todėl kad daug žmonių, kurie nori jungtis, kurie nori eiti į tą bendruomeniškumą ir į tą bendrystę. Be galo smagu.
Liudvinavė gyventi visoje Liudvinavos seniūnijoje. Aš džiaugiuosi, kad na ne kasdien, bet du kartus per savaitę ateina naujos šeimos, kurios nori deklaruoti čia gyvenamąją vietą. Reiškiasi, kaita yra, bet ne visada į minusą kaita. Labai džiaugiuosi tuo, kad šiuo metu yra maždaug apie 1000 gyventojų. Daugiau, mažiau, truputėlį gal link mažumo, bet tas 1000 tikrai gali būti šaunus visoje Liudvinavo seniūnijoje, šaunus Liudvinavo miestelio bendruomenėje ir šaunus visoje Liudvinavo parapijoje. Toks didžiausias mūsų siekis, dirbdama antrus metus šitam darbe. Sutinku be galo daug gerų šaunių žmonių, kurie linkia dalintis, linkia prisiglausti, linkia padėti. Tai vat šitą mes tiem naujiem ateinantiem tikrai garantuojame, kad pradedant nuo Liudvinavo seniūnijos kolektyvo, kuris tikrai visada padės, patars, paguos visose bėdose. O paskui galite eiti į bet kurį Liudvinavo seniūnijos kraštą, visur rasite be galo daug gerų žmonių. Liudvinavo parapijos klebonas Žydrūnas Kulpys, pasidžiaugęs, kad miestelio bendruomenė kaip viena šeima, dėkoja už pagalbą remontuojant bažnyčią, tvarkant jos aplinką. Jo teigimu, šiuolaikiniai žmonės daug ko galėtų pasimokyti iš miestelio globėjo Švento Liudviko. Aš manau ir kiekvienam žmogui, ir dvinaviečiui, ir visiems svečiams, kurie čia lankosi, yra geras tikrai priminimas, kad nepamiršti Dievo, teikti jam svarbiausią vietą iš tikrųjų. Na ir aišku tokio tarnavimo, kaip jisai mokėjo nusižeminęs tarnauti, ne viešpatauti, bet tarnauti žmonėms, jų geroviai. Tai irgi mes turim visokių situacijų kasdienybė irgi, kur galime tikrai viskai nusižeminti daugiau ir labiau atsižvelgti į kitų žmonių poreikius, tarnauti. Ir būtent, kai žinai, kad tu kažką gero padarai dėl kito, tai ir tos prasmės ir džiaugsmų ir laimės daugiau yra. Aš manau, kad galime daug ko pasimokyti iš to švento karaliaus Liudviko. Šventėje buvo paminėtas ir Liudvinavo bendruomenės 10-metis. Nuo senų laikų būdavo. Visur susibūrė bendruomenės tam tikrus, kad būtų lengviau padaryti darbus tam tikrus, kad būtų kažkaip tai galbūt geriau padaryti tuos darbus. Tai vat yra ir šiais laikais turbūt tas, kad žmonės būrėsi į bendruomenę siekdami pasigerinti savo gyvenimą, pagerinti savo aplinkinių gyvenimą ir aišku nu, sukurti palankę gyvenimą, palankias sąlygas ir atmosferą. Linkiu pirmiausia tai bendraut žmogui su žmogum. Tai yra viens iš pagrindinių bendruomenių variklių. Tai yra, žinot, kada šiais laikais visi daugumoj sėdi prie kompiuterių ar įnikę į mobilius telefonus, tiesiog naršo, tai bendravimas gyvas, bendravimas tai yra pati didžiausia dovana šiais laikais. Koncerte muzikinius sveikinimus liudvinaviečiams skyrė Marijampolės kultūros centro armonikieris, narto moterų ansamblis Šarma, Marijampolės kapela Jovarai, Liudvinavo gimnazijos šokėjai ir kiti meno kolektyvai. Artėjant mokslo metams Marijampolėje tradiciškai vyko socialinė akcija Būk pirmūnas. Sunkiau gyvenančių šeimų vaikams marijampoliečiai paukojo mokyklinių prekių už maždaug 2000 eurų. Artėjant rugsėjo pirmajai, ne viena šeima nerimauja, kaip reikės paruošti vaikus į mokyklą. Vargingiau gyvenantiems žmonėms į pagalbą ateina 9 kartą Marijampolėje surengta socialinė akcija Būk pirmūnas. Jos metu savaitgalį prekybos centruose dirbantys savanoriai kvietė marijampoliečius padovanoti mokyklinių prekių vargingai gyvenančių šeimų vaikams. Būsimiesiems moksleiviams daugiausiai buvo paukota sąsiuvinių, rašiklių, flomasterių, guašo, vandeninių dažų ir kitų būtiniausių prekių. Šią Marijampolėje gimusią, o dabar visą Lietuvą apėmusią akciją siekiama paskatinti gyventojus paukoti mokyklinių prekių, kurios skirtos vaikams iš nepasiturinčių šeimų. Šią akciją įgyvendinant siekiama suburti kuo daugiau savanorių, taip skatinant pačių piliečių socialinį atsakingumą, pilietiškumą, neabejingumą bendruomeniai. Šįmet surinkta prekių daugiau nei už 2000 eurų. Prekės yra gan įvairios, nuo kuprinės, tušinuko, parkerių, piešimo priemonių.
Labai džiaugiamės, dalyvavo 24 savanoriai iš įvairių įstaigų, organizacijų, atskiri pavieniai piliečiai. Tad manome, kad toks mūsų indėlis į vaikus yra visuomet grįžtamai vertingas. Surinktos mokyklinės prekės pagal poreikius netrukus pasieks mokinius. Mums padeda įgyvendinti šią iniciatyvą socialinio pagalbo centro darbuotojos bei seniūnijų darbuotojos, kurios dirba su mažiau galimybių turinčiomis šeimomis, pažįsta jas ir žino, kam būtent reikia labiausiai padėti. Akcijos metu padovanotos mokykliniais prekiais leis padėti maždaug 200 Marijampolės vaikų pasiruošti į mokyklą. Šią vasarą vyko gražiausios Sūduvos sodybos konkursas. Jame dalyvavo Marijampolės, Kalvarijos ir Kazlų Rūdos gyventojai, namų bendrijos ir įstaigos, gražiai, originaliai ir inovatyviai tvarkančios savo teritorijas. Kas tapo šio konkurso nugalėtojais mūsų reportaže. Praėjusią savaitę buvo susumuoti konkurso gražiausios Sūduvos sodybos rezultatai ir apdovanoti šio konkurso nugalėtojai. Baigiamasis renginys vyko Marijampolės Vytauto parke. Susirinkusiems konkurso dalyviams teatralizuotą meninę programėlę padovanojo Liudvinavo laisvalaikio salės teatro Žalias sodas vaikai ir jų vadovė Vita Gvazdaitinė. Konkurso nugalėtojus sveikino jo sumanytoja Renata Venslovienė, konkurso globėjas Seimo narys aplinkos apsaugos komiteto pirmininkas Kęstutis Mažeika bei pagrindinis šio konkurso rėmėjas įmonės Ginalas vadovas Gintas Mocevičius. Gražiausių Sūduvos sodybų, namų, bendrijų bei įmonių šeimininkams buvo įteiktos vertingos dovanos, valstybės vėliavos bei lentelės su įrašais apie laimėtą nominaciją. Viso buvo 9 nominacijos. Gražiausia sodyba Kalvarijos savivaldybėje pripažinta Angelės ir Vido Živilų. Jūsų sodyba Kalvarijoje pripažinta pačia gražiausia. Ir teko girdėti, kad jūs ne tik puoselėjat aplinką, bet spėjat ir ūkį apeiti, teisybė? Teisybė, taip. Turim nemažą ūkį. Kokio dydžio tas ūkis? Ką laikai? Laikomės įvairus. Mišrus ūkis yra gyvulininkystė, grūdinė kultūra. O kada spėjat tuos gėlynus apžiūrėti, sodybos aplink? Gėlynus puoselėjau daugiausiai po vakarais. Po visų darbų, šiaip savo pailsiu, tiesiog aš ten pailsiu. Kiti pasirenka tik žalią pievelę ir vieną kitą spigliuoti, o jūs? Pas mane ypatingai daug žydinčių gėlių, nuo ankstyvo pavasario iki vėlyvo rudens. O kodėl? Todėl, kad labai myliu gėlę. Marijampolės savivaldybėje gražiausios sodybos titulas teko Raselės ir Roberto Sutkauskų sodybai. Taip pat Raselė Sutkauskienė atsiėmė ir dar vieną apdovanojimą, kuris buvo skirtas už palankiausią aplinką vaikui. Šią nominaciją laimėjo jos vadovaujamas lopšelis darželis Rasa. Šiandien pelnėte ne 2 nominacijas ir noriu klausti, kaip pavyksta, kodėl reikalinga kurti tą grožį? Grožis, kaip tiesiog tai būtina, tai yra žmogaus prigimti, žmogus taip yra jau sutvertas, kad jisai sutvertas buvo rojų gyventi, tai tiesiog mes kuriam mažą rojų savo sodyboje, savo įstaigoje. Na, aš tai laimėjau tik tai vieną mėsų vyrų nominaciją, kita nominacija yra darželių, tai tikrai ne mano vienos nuopelnas, tai yra mūsų visos kolektyvų nuopelnas. Bet turbūt labai priklauso nuo to, nuo žmogaus požiūrio į estetiką. Ir būtent žmogus atneša tą idėją ir tą sėklytę pasėja grožio. Tai be abejo. Žmogus ir galbūt ne visiems pavyksta tą sėklytę sėti. Tai tiesiog turbūt įdėta yra ir auklėjime, galbūt ir genuose. Ir kiekvieno to žmogaus yra skirtingas grožio supratimas. Tiesiog mes taip suprantam, mes taip gyvenam, mes taip kuriam. Lopšelis darželis Rasa nebereikalo buvo apdovanotas įstaigų kategorijoje už palankios aplinkos vaikui kūrimą. Čia ne tik gražiai puoselėjama aplinka, dailiai suformuoti gėlynai bei žaliosios erdvės, bet šiame darželio teritorijoje buvo įkurtas ir vaikystės sodelis, kuriame vaikučiai gali stebėti, kas gali užaugti iš mažos sėklelės ar sodinuko. Šios įstaigos vadovė įsitikinusi, kad tai formuojamas ne tik vaikų suvokimas apie juos supančią aplinką, bet ir lavinamas jų estetinis skonis. Formuojamas vaikų požiūris į gamtą, į aplinką, į
Ir jau jis augdamas tokiu aplinku, aš manau, kad tikrai ne šiukšlys tiek ir mylės ir augalus, ir gėlės, ir manau, tvarkysis ir savose namuose. Inovatyviausios sodybos nominacijos laimėtojais pripažinti marijampoliečiai Gintas ir Rasa Kavaliauskai. Jų sodyboje modernių įdomių sprendimų ne vienas, pradedant šiuolaikiškai įrengtų gyvenamojų namų, baigiant aplinkos formavimo akcentais. Sodyboje yra įrengtas ekotvenkinys, tai yra ne mėlynas baseinas, kuriam yra chloruotas vanduo, o tai yra natūralus baseinas, kuriame pats vanduose yra gyvas, natūralus jame auga augmenyje, ir jo gali naudotis kaip maudymosi vieta. Tai yra mini ežeras sodyboje. Kai kuriate sodybą, ar jūs patys tas mintis tokias vagvildenot ir jas įgyvendinot, ar kažkas padėjo? Pradžia buvo pačių, bet pasirodo, be technologijų įdiegimų, be pagalbos iš šalies to jiem padaryti nėra įmanoma. Tai padėjo Marijampolės aplinkos servisas, kuriam mes dėkingi už tai, kad jis tai tikrai gerai ir patogiai viską padarė. Ar turit kažkokių minčių į ateitį, kad tą inovaciją dar labiau plėtoti savo sodybą? Kaip šitas jau yra etapas pabaigtas, taip po to reikalingi kiti statiniai kiemoj, plius ta aplinka, kurią šiek tiek norisi pakeisti, nes augalai auga, juos reikia prižiūrėti, kažką tai naujo įdėti, bet tai parodys metai. Už išskirtinai gražiai tvarkomą aplinką apdovanota Patilčių Švento Petro bažnyčia. Gražiausiai besitvarkančių daugiabučių pripažintas Marijampolės Civinsko gatvės 7 namas. Darbščiausių rankų nominaciją laimėjo Želsvelės gyvenvietėje daugiabučio aplinką tvarkantis Juozas Dereškevičius. Kazlų Rūdoje gražiausia sodyba pripažinta priklausanti Kestui ir Romualdai Burduliams. Unikaliausia sodyba Kalvarijoje išrinkta Nerijos ir Dianos Matlauskų. Specialus suvalkiečio prizas įteiktas Gazdų Malūno šeimininkiai Ramutei Sinkevičienei. Konkurso gražiausia Sūduvos sodyba organizatoriai įsitikinę, kad pirmą kartą jų surinktas konkursas pavyko. Man atrodo, kad pavyko puikiai, nes ir dalyvių buvo daug, ir sodybų daug pamatėm. Buvo žmonių, kurie atėjo sako, kur būtų galima pamatyti visas nuotraukas, gal idėjų pasisemsim, gal nusižiūrėsim kažką. Tai iš gerąją prasme, aš manau, kad taip, nes tikrai yra į ką pažiūrėti, yra ką pamatyti, kai važiavom gyvai, sodybas tikrai stebino išradingumas, darbštumas, kada žmogus turi ir ūkį ir viską dar sugeba taip išpuoselėti sodybą, na tikrai stebino ir labai džiugina. Tai manau, kad renginys pavyko ir apdovanosim laimėtojus ir turbūt kitais metais irgi bandysim tęsti tradiciją. Man kaip aplinkos apsaugos komiteto pirmininkui tikriausiai natūralu, kad rūpi ne tik švari aplinka, bet ir graži aplinka. Tai šiuo konkursu ir siekiame, kad mūsų kraštas būtų kuo gražesnis, kad įvertinti tuos žmonės, kurie puošia mūsų kraštą, paskatinti tuos, kurie dvejoja, ką daryti, kaip čia daryti, galbūt pasitarti, žmonės tikrai diskutuoja, kalbasi, dalinasi patirtimi, tai va tuo ir džiaugiamės ir manome, kad tas paskatinimas ne tik individualių namų, bet ir daugiabučių bendrijų, įmonių apdovanojimas ir paskatinimas gražiai tvarkytis aplinką, padės mums pasiekti to tikslo, kad kitą metą, kai švesim Lietuvos šimtmetį, mūsų krašte tų sodybų bus kur kas daug daugiau. Ateityje ketinama šį gražiausios sodybos konkursą surengti ne tik Sūduvos krašte, bet ir visos Lietuvos mastu. Štai tiek informacijos antradienio žiniose. Dėkoju už dėmesį, visiems linkiu smagaus vakaro. Iki rytojaus. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus giedra, be kritulių. Pūs pietų vėjas 3 metrų per sekundę greičiu. Naktį termometras rodys 12 laipsnių šilumos. Rytoj diena bus debesuota, kritulių nenumatoma. Vėjas pietų krypties, jo greitis 4 metrai per sekundę. Dienos temperatūra 21 laipsnių šilumos.